Mikrobiotos pasikeitimas, kai žarnyne sumažėja gerų bakterijų, bet pagausėja patogeninių bakterijų ar grybelių, vadinamas disbioze. Jos atsiradimai turi reikšmės infekcinės ir neinfekcinės lygos, vaistų antivėžinių antibiotikų vartojimas, įvairios operacijos, netinkama mityba, stresas. Per daug pykdant žarnyną ir mikrobiotą mes galim tikrai susirgti. Disbiozė gali būti vienokia vaikystėje, kitokia suaugusiam žmogui ir dar trečiokia senam žmogui. Vis tiek mes visą tai įvardinsime disbiozė. Jis turi tam tikrus savo požymius, dažniausiai tai sutrikęs tuštinimasis, pilvo simptomai įvairūs, bet tai nėra tik tai tai. Tai gali būti ir odos, ir nuotaikos pokyčiai, ir padažnėjusios infekcinės lygos. Iš tikrųjų sveikatos problemų ir sutrikimų, kuomet net nepagalvojame, jog to priežastimi gali būti būtent žarnyno mikrobiotos santykio pokyčiai. Vis dažniau nustatoma, kad daugelio lygų pradžia slypi mūsų žarnyne. Tai onkologinės, alerginės, autoimuninės lygos ir net psichikos susirgimai, pavyzdžiui, depresija. Apie smegenų ir žarnyno ryšį mes šnekam seniai. Pradėkime nuo to, kad žarnynas, visa žarnyno visuma yra priskiriama kaip enterinė nervų sistema, tai yra dar viena didelė nervų sistema. Toliau mes turime labai didelį ryšį, smegenų žarnyno ryšys. Aš netgi jį praplėščiau, sakyčiau, smegenų, paties žarnyno, mikrobiotos ir mitochondrijų ašis. Iš tiesų reikėtų dabar šnekėti apie šitus keturis dalykus, kaip jie viens su kitu įtakoja. Kadangi, pavyzdžiui, 95% serotonino gaminasi žarnyne, tik tai 5% galvoje. Tai vadinasi, serotoninas žarnyne ir serotoninas galvoje, jie turi tam tikrą ryšį, kodėl tai yra svarbu. Kaip dar galime padėti savo mikrobiotai be tinkamos mitybos? Specialistai atviri. Privalome pasirūpinti gerosiomis bakterijomis, dar kitaip probiotikais vadinamomis. Kalbėti reikėtų labiau apie pažeidžiamąsias grupes, kurios iš tikrųjų turi arba nepilnai susiformavusią mikrobiotą, arba potencialiai skurdesnę mikrobiotą, sakykime, alergiški vaikai, autoimuninėmis lygomis sergantis pacientai, lėtinių lygų turintis žmonės tam tikrų, nes tikrai yra mokslinių tyrimų, kad mikrobiota susijusi ir su Alzheimerio lyga, ir su cukriniu diabetu. Galima būtų pavardinti jų dar ir daugiau. Be abejo, pagalba yra, tai yra vartoti bakterijas, tas gerasias liaudėje vadinamas probiotikus, tam, kad jeigu yra tuštuma, jos neužimtų tos bakterijos, kurios gali lemti mum ligas. Įvartojant, na, tarkim, ir žarnyno infekcinių ligų būna mažiau. Ne tai, kad jau 100% apsaugo, mes nieko neturim medicinoje moksle 100%, bet tikrai yra įrodyta, kad kaip apsauginis veiksnys ir jeigu yra simptomai disbiozės, na, virškinimo tokio disbalanso, tai aišku, probiotikai, jie yra reikalingi. Ir reikalingi tol, kol susitvarko simptomai. Bet visat pabrėžiu, kad jeigu mes gyvenam toj pačioj aplinkoje ir priežastis buvo disbiozės, kad aplinkoje per mažai bakterijų, tai nutraukus tos preparatus mes aplinkos gi nepakeičiam. Ir tada reikėtų akcentuoti ir gyvenimo būdo pokyčius, mitybos pokyčius. Galima nuolat gerti, kaip tėvai klausia, ar mums dabar nuolat teks gerti probiotikus. Aš sakau, nebent keisit gyvenimo būdą ir rekomenduoju pasinaudoti vasarą ir išvežti vaikus į kaimą, kur nebijoti, kad jie išsiteps, nebijoti ten tą braškę nuskinti ar obolį ar salotą ir nebūtinai ją dezinfekuoti ir leisti vaikui susirinkti tuos mikrobus, nes išvežti į turistinės šalis, kur viešbučiai išdezinfekuoti, baseinai išdezinfekuoti, nieko nepakeičia mikrobiotą. Yra skirtingi preparatai ir nereikėtų painioti, yra probiotikai, tai yra pačios bakterijos. Prebiotikai yra maistas bakterijom ir nepaslaptis, kad bakterijos minta mūsų kūno neskaidomom, neskaidulom, tai yra angliavandeniais. Ir postbiotikai tai yra medžiagos, kurias išskiria bakterijos. Storosios žarnos vėžį besigydanti vilnietė Asta gerųjų bakterijų atsargas organizme papildo gerdama maisto papildą Jorgat Plus. Čia reikėtų paminėti, kad Jorgat Plus buvo sukurtas Kembridžo universiteto mokslininkų grupės. Tyrimo tikslas – į vieną kapsulę sudėti pačius naudingi 5 rūšių probiotikus, jų maistą, prebiotiką, inuliną ir vitaminą D. Maisto papildas Jorga Plus tai mokslininkų sukurtas 5 laktobacilus probiotinių bakterijų štamų mišinys su probiotikų inulinu ir vitaminu D3, žarnyno mikroflorai ir imunitetui. Vilnietė Asta sako, kad pasibaigus aktyviam vėžio gydymui reikia pačiam pasirūpinti organizmo stiprinimo. Asta jau keletą mėnesių kasdien geria Jorga Plus bakterijas ir noriai pasakoja apie sveikatos pokyčius.
pokyčius. Mityba ta pati, bet kaip sakom, išmatų kiekis visiškai kitoks. Tai yra tikrai joks neviduriavimas, tai yra tikrai joks, kaip sakoma, tankų sėjimas į tualetą, tuštinimasis, kaip sakoma, bet jisai, kaip aš taip suprantu, kad tai įvyko išsivalymas. Tas, kas buvo susikaupę, arba pagreitino medžiagų apykaitą. Kitai mūsų pašnekovei kaunietei Daliai, taip pat kovojančiai su onkologine liga. Jurgat Plus preparatas labai pagerino savijautą, nes po chemoterapijos ji buvo stipriai pašlyjusi. Teigiama, gerųjų bakterijų poveikį Dalia pajuto jau po savaitės. Aš išbandžius iš tikrųjų labai daug visokio stiprumo, visokių firmų, visokių tų gerųjų bakterijų, bet aš nejaučiau tokio poveikio kaip. Tai man buvo, sakau, sulik stebuklas mano savijautai, mano dienos gėriui, mano funkcionalumui organizmo. Tai tiesiog, kaip gali būti darbingas, neišpūstas pilvas, nesikaupia dujos. Ir tiesiog, ir gali pakeisti savo mitybą į visą vertę. Tiesiog, nes nevirškino žalio maisto, žalių daržovių. Kas turėjo būti blanširuota. Aktorė Eglė Mikulinytė ilgą laiką negalėjo atsikratyti pilvo pūtimo ir nemalonaus pojūčio suvalgius tam tikro maisto. Garsiai aktoriai buvo diagnozuotas dažnas susirgimas dirgliozio žarnos sindromas. Organizmas toks dalykas, jisai kantrus, bet kai jau pradeda duoti ženklus, tuos sos su šauktukai siūsti, tai reikia priimti ir pažinti vėlgi savo kūną, nes labiau skirti laiko reikia sau. Nori, nenori, gavai tos ženkliukus ir va, susiduri su teisingom pasiūlom. Eglė kurį laiką vartojo Jurgat Plus po 2 kapsulės per dieną. Ženkliai jautėsi, kad mažiau pučia pilvą. Susitvarkė žarnynas, matomai jau reaguoja iš karto, dar nežinia, kas ten jame yra. Nes, sakau, pilnai tirsiuos dar truputį, vat, galbūt kitą mėnesį pradėsiu tirtis. Bet vis tiek jaučiasi, nes mažiau pučia pilvą, nors aš ir taip jau prisižiūriu tą maistą. Mažiau vartoju, praktiškai vienu metu iš vis nevalgiau duonos, ten makaronų jau seniausiai atsisakiau. Ir šitos tabletės vėl, jos tiesiog sureguliavo, kad nėra to netikėto nemalonumo. Rekomenduojama Jurgat Plus paros dozė. 2 kapsulės, kuriuose yra net 10 milijardų kolonijos sudarančių vienetų iš 5 laktobacilus probiotinių bakterijų štamų. Vienas tokių štamų laktobakterija laktobacilus parakasiai. Tyrimas parodė, kad parakasiai probiotinis kamienas svarbus kepenų sveikatai. Vykdant atsitiktinių imčių tyrimą buvo nustatyta, kad laktobakterija parakasiai aktyviai dalyvauja ir šlapimo pH sureguliavime. Žmogų, kuris serga lėtinė liga, net ir nežinantis, kad jisai turi, galbūt skurdesnę mikrobiotą arba netokią atsparę mikrobiotą, jinai kažkokia vis tiek yra. Bet jeigu pasigiliname, kaip tas žmogus tuštinasi, kaip tas žmogus miega, tai dažniausiai lėtinės ligas sergantis žmogus nepasakys, kad viskas yra puikiai. Probiotikai vartojami ne tik imuniniai sistemai stiprinti, bet ir esant kvėpavimo sistemos, lytinių ir šlapimo organų infekcijoms, pooperacinėms infekcinėms komplikacijoms, dantų ėduonį, alergijoms, sergant onkologinėmis ir kitomis lėtinėmis ligomis. Probiotikai rekomenduojami ir tiems, kurių mitybos racionas nesubalansuotas.